rezultatas teigiamas, nes pavyko, galim sakyti, aišku, buvo daug dalykų, kurie yra taisytini, bet ką padarysi, svarbiausia, kad laimėjom, finale reikia laimėti, nesvarbu, kaip gynybai. Kokie būtų tie taisytini dalykai? Reikia gynybai geriau žaisti. Mes buvom pabėgę 7 ar 8 taškais į priekį ir įmetė jie 3 taškus iš eilės, taip kad vėl leidom jiems sugrįžti į varžybas, paprasčiausiai, kai įsivežėm į priekį daugiau taškų, reikia išlaikyti tą persvarą. Šiandien halė buvo karštoka, ar jautėsi aikštelėje? Labai, dabar dar jaučiasi visi šlapi, kaip sakant, neina nei nusipraus sniego. Nu, ką padarysi halė, kaip sakant, pilna halė, daug žmonių, emocijų daug ir už tai ir karšta. Ar jūs neplaškot tos kalbos apie teisėjavimą jūsų? Nereaguoju, nešneku apie tas kalbas, neįskaitau, nereaguoju, manis jos neplaško, nes aš nežinau net ką šneka šis. Atsiribojimą kitų dalykų ir manis yra nesvarbus. Sunku prognozuoti, galiu tik tiek prognozuoti, kad bus vėl kova iki paskutinės minutės ir tiek mes, tiek rytas norės iškovoti pergalę. Dabar geresnis, taip jie žaidė prieš mėnesį ir kaip dabar, jie tikrai dabar geriau žaidžia. Treneris Maskoliūnas daro tikrai gerą darbą ir komanda vėl užsivedus, vėl kovoja, bet tikiuosi, kad mes žaisim irgi vis geriau ir geriau ir, kaip sakant, iškovosim tą trofėjų, kurio siekiam visą sezoną.